Lapkričio 16 dieną įvyko renginys skirtas tarptautiniai tolerancijos dienai paminėti. Jo metu buvo rodomas filmas American History X, taip pat vedama diskusija tolerantiškumo klausimais. Renginys susilaukė nemažai dėmesio, jo dėka tolerancija vis labiau ugdoma kiekvieno žmogaus širdyje. Siekiame studentams parodyti, kad tolerancija, nors ir iš tikrųjų galėtinai nuvalkiota tema, bet jinai yra neišsemiama ir galima kalbėti ir kalbėti ir kalbėti. Tolerancija yra pats mažiausias laiptelis pripažįstant kitą žmogų. Tai prasme, aš tavęs nestumiu, aš tavęs nepuolu, aš tau netrukdau, tu man netrukdai, mes viens kito kaip ir nematome. Manau, kad niekada negalima teikti, kad esi visiškai tolerantiškas. Tikrai yra dalykai, kurių netoleruoji, kurie tau tiesiog nepatinka ir tiesiog tą kitiem pasakai. Tikrai būna situacijų, kada galėčiau save pagauti, kad aš esu netolerantiškas. Nu, ta prasme, nemanau, kad yra nors vienas pasaulyje žmogus, nebent kunigai ir vienuoliai, kurie būtų visiškai tolerantiški. Jau ne pirmus metus organizuojamas renginys skirtas tarptautiniai tolerancijos dienai paminėti susilaukė vis daugiau dalyvių. Šiemet KTU universiteto studentų suorganizuotas renginys daugiausia pabrėžia rasinės netolerancijos problemą. Diskusijų metu buvo kalbama apie šiandieninį tolerancijos vertinimą ir supratimą. Tolerancijos lygis mūsų visuomenėje auga ir tikimės augs ir toliau.